kur nors toli, toli kampą ir galų galiai išės, nebijodamas susitept rankų ir galbūt sėst vat į tokį bolidą ir pabandyt, ką reiškia iš tikrųjų greitis, ką reiškia azartas, ką reiškia lenktynės. Į Klaipėdos istoriją įsirašo naujas puslapis ir tikrai galiu pasakyti, daug metų būnant čia, šalia transporto sistemos, uosto, laivybos, vidaus vandenų, jūrų, nu niekada neturėjau net giliam sapne tokios svajonės, kuri šiandieną yra čia. Tokio renginio tradicija tęsti ilgam. Ko reikėjo tik tai noro. Visada gyvenime tai reikia noro. Ačiū Jums, Arvydai. Ačiū.